Padiena su jumis aš, Gidūnė Dalia Sekmokienė. Ir šiandien pakalbėsim, kaip įveikti baimę ir susirūpinimą, kaip suprast. Aš nekalbu apie tą, kai žmogus turi patalpų baimę, arba atvirkščiai gryno oro, kažkokį labai labai didelės fobijas, kai reikia specialisto. Mano metodai labai paprasti. Jie bet kokiu atveju jums padės giedriau žiūrėti į pasaulį, jeigu ir nepadės atsikratyti baimių, tada aišku reikia eiti pas specialistą. Žinokit, kas valdo save, valdo visą pasaulį. Ir mes labai mažai dėmesio kreipiam, norim valdyti kitus. Primesti jiems savo įsitikinimus. Aiškint, kad jie kažką blogai daro. O aš pakalbėsiu konkrečiai apie baimę. Baimė kartais būna tokia labai paprasta tame, kad mūsų įsitikinimuose, kad pasaulis nėra mums saugus ir tai būna įskiepita tėvų. O šiaip mes visada turim atsiminti tokią taisyklę, kurią įrodė mūsų filosofai, šiuolaikiniai mąstytojai, šiuolaikiniai psichologai. Kad žmogus pasąmoningai sukuria tokius įvykius, kad patirtų jam įprastus jausmus. Ir patvirtintų įprastus jam įsitikinimus, kad va taip, taip. Ir sukuria tokius įvykius, jeigu jo tėvai visada prieštaravo, ginčydavosi su kitais, jam tik atrodo, kad jis toks nenori būti. Bet jam to pasąmonė valdo sąmonė. Ir jis... kad pasaulis nesaugus, kad žmonės blogai masto, kad juos reikia mokyti. Jo pasąmonė dažnai būna tėvų pasąmonės dalis. Aš apie tai daug kalbėjau iš kinų medicinos pusės fučių oktogramoje, kad mes sueinam į bendrą energinį lauką. Ir dar kartą pasakysiu, kad žmogus visada pasąmoningai nori patirti jam įprastus jausmus ir kartu įprastus įsitikinimus. Jeigu jis nori pasakyti, kad viskas blogai, va pesimistas, pasaulis nesaugus. Bus blogai. Ir jis tokias įvykius ir kurs. Aplink save sukurs arba pastebės. Už tai, pavyzdžiui, tą patį įvykį, būdami ar koncerte, ar minioje, ar mitinge, vieni interpretuoja visiškai vienaip ir mato vienaip, kiti mato kitaip. Taigi, reiktų stebėti savo emocijas. Ar tai nėra baimė? Sakot, baimė iš karto pažinsim? Aš bijau to, bijau nakties, ne. Aš kalbu apie kitokią baimę. Kartais žmogus bijo save realizuoti, kad jam nepasiseks. Ir kartu pasąmoningai bijo, kad pasiseks, sakysit, ką kalbu. O čia va pats įdomumas. Jeigu nepasiseks, tai ir sakys, tu netikės, aš ir sakiau, ten tėvai, tai. O kai pasiseks, dažnai žmonės nesąmoningai yra pavydus. Ir mes tą jaučiam. Jie nenori kitų turtingesnių už save, kurie žmonės daugiau pasiekia, turi daugiau gabumų, šlovės, geresnį antrą pusę, geresnius vaikus. Ir jie bando tai sumenkinti, tai sikabliukas. Pasakyt, nu va, geras tavo gyvenimas, kai tavo toks geras vyras. Ai, tau pasisekė už tai, kad tėvai tau padėjo. Ir mes bijom to, bijom prarasti gerus santykius su aplinkyniais. Taigi bijom, kad ir pasiseks, ta baimė būna kartais pasąmoninga. Nes aš kartais irgi pažinojau, buvo du vaikinai, vaikystėje geri draugai, jie stojo į labai prestižinės studijas, sakysim, tarptautinių santykių, bet netokias ir lyg gabesnis neįstojo, tas netai buvo, kad gal kyšį davė, čia buvo sovietiniais laikais, tai gal kitaip, gal čia vėl kažkokios tai gudrybės. Motino susipyko, paskiau ir atšalo tų vaikinų santykiai. Nors atrodė, kad santykiai labai gražus. Kartais mus valdo pasąmonė ir sukuria tokius įvykius. Ir, va, pavyzdžiui, tai galbūt motinai, kurios vaikas neįstojo, dar kartą pasaulis patvirtino. Vaikas tikriau gerai mokėsi vidurinė, jeigu pasaulis neteisingas, kas įstoja tik per kyšius ar ką. O tuo metu tai buvo ne vidurinės balas, o stojamieji egzaminai, kurie irgi dalis yra pasisekimo, kokį tu klausimą ištraukė, koks dėstytojas tave egzaminavo. Jūs žinot, kad irgi
šimtaprocentinio objektyvumo nebuvo, tai buvo irgi sėkmės reikalas. Ir ką dar žmogus gali? Jeigu jis žino, kad yra patyrę pavydą, baimę, jis gali mintimis tarsi sugrįžti į praeitį, redaguoti įvykius. Tai nėra konsteliacijos, bet kažkas panašaus. Tai tas praktikuojama ir kinų medicinoje, ir šiuolaikinėje konsteliacijų, ten daug sudėtingiau, aš jų nesiūlau, aš labai paprastai. Ir dar kartą, kas valdo save, valdo visą pasaulį. Jeigu redaguojam praeitį, redaguojam ir ateitį, atsisakom pavydo. Tai labai labai gerai. Ir kartu atsisakom baimių. Tiesiog atskirti į savo vidų darom. Mes tvirtai žinom, kad žmonės nėra idealūs, jie gali ir klysti. Ir tiesiog yra pakeitimas vektoriaus nereaguoti. Reaktyvumą keičiam į proaktyvumą. Tas svarbiau labai daug psichologijų ir tas netgi kabaloje svarbu žydų išmintyje. Bet tu labai daug įgyji, jeigu tu nereaguoji į įžeidimus, tada nėra ir baimės, jeigu savo įžeidinėja. Paprasčiausia, arba aš fiziškai pasišalinsiu, arba pasakysiu labai paprastai, kad ne, mano nuomonė kitokia ir man taip reikia, aš taip ir darau. Tai, pavyzdžiui, aš galiu iš savęs pasakyti, kad irgi, sakysim, buvau kaime, ne visai ir sekmadienis ir buvau žiauriai pervargus, o kitą savaitę turėjo būti ištisai seminarai. Ir man tiesiog norėsim jėgo po pietų pamėgoti ir šiaip medituoti ir gulėti. Ir sako, tiek daug aviečių neprisirinksit, o man buvo pridovanoję visokių uogų, aš jau prisišaliu. Ir mane ėdė ten giminaitės. Ir paskui jau nusprendė, ai, tai išlepintos viską perka, tingi net pagauta, taigi kūnas atsigaus, čia reikia judėjimo ir taip toliau. Kartais taip sutinku, apskritai jos mintis buvo labai teisingos, bet tuo atveju man reikėjo po obelim pagulėti, pamedituoti ir knygą paskaityti. Tai buvo mano intuicija, kad kitos savaitės įvykė, man reikia labai labai pasiruošti, save tarsi ištuštinti, atsikratyti to ir būtent tokiu būdu, jo labiau, kad uogų turėjau. Ir aš pasakiau, nu, jūs tikrai nežinot mano šaldytuvo turinio ir ko man reikia. Ir myliu jūs ir apkabinu, bet man labai reikia, kad aš pagulėčiau ir taip nusijuokiam, nereikia žmogų ignoruoti, piktai pasakyti, bet aiškiai pasakyti, kad aš nepasiduosiu, kabliuką visada, kad kitas geriau žino, kaip reikia pasilikti situacijoje, kaip kitas geriau, už tave geriau žino, ką tu turi daryti, arba ką tu praeitie blogai darėjai, va aš nusidažiau, tu nenusidažiai, va aš tą padariau, o na padariau. Yra, aš pripažįstu, kad ir baimė, ir kitur dar yra ir aukštesnių jėgų įsikišimas. Aš jums papasakosiu indų tokią padavimą patarlę. Buvo valdovas ir buvo jo pavaldinys, bet jo draugas tas pavaldinys. Ir jis norėjo šauti į žvėrį valdovas ir paprašė pavaldinio užtaisyti strėlę. Ir va, kaip yra lanko ta dalis, nebuvo gerai statytas antgalis ir kai jis leido strėlę, prisimygo ir jam nuplėšė pirštą tam valdovui. Ir jis tą pavaldinį už tai nubaudė ir pasodino į kalėjimą. Ir dabar už poros mėnesių jis vėl medžioja ir ten buvo laukinių gentis, kuri užsimė kanibalizmu. Ir juos kelis sučiupo. Ir tą valdovą, ir vieną suvalgė kitą, paskui žiūri, kad atėjo valdovo eilė, kad jis piršto neturi. O pas kanibalus buvo toks įsitikinimas, kad jeigu tu suvalgysi žmogų ten be rankos, be kojos, be piršto, pats toks jau tapsi ir jį paleido. Ir jis labai apsidžiaugė ir grįžo ir tą savo pavaldinį draugą išleido ir sako, va tik tavo dėka, aš buvau nesuvalgytas. O tas sako, aš labai dėkingas, kad mane pasodinai kalėjimą. Karalius Fuch atsilošė, klausė, kodėl. Taigi sako, aš būčiau tave lydėjus į tą medžioklę, o tu taip, reiškia, piršto neturiu, aš tai visus turiu, mane tai būtų suvalgę, kai dabar buvau kalėjime, tai manęs nesuvalgė. Taigi mes nežinom, kas yra iš tikro mum labai gerai, kas blogai, jeigu situacija nepriklauso nuo mūsų. Bet jeigu situacija priklauso nuo mūsų, mes renkamės ir atstovim. Ir neturim bijot pasakyti, kas mums yra geriausia. Pavyzdžiui, būna
pasirenka vegano vegetaro kelią, įrodinėja tėvai, kad tu be mėsos nusilpsi, hemoglobinas, tatita. Žmogus jaučia, čia yra daug dalykų, aš kada nors papasakosiu, kurie gali būti, kurie ne. Tegu išbando. O būna ir atvirkščiai, valgo labai daug mėsos, jau viskas blogai, bet neatsisako. Ir žmogus pats pasirenka, ką jam daryti ir tai vidiniai įsitikinimai, vėl, kuriuos labai labai sunku pakeisti ir pakeičiat ne kito žmogaus žodis, o darbai, įvairios aplinkybės ir tiesiog jo likimas. Ir šiaip netgi psichologija teigia, kad, pavyzdžiui, jeigu žmogų įžeidė, tai žmogus pasąmoningai pasirenka pats, kad būtų įžeistas, kad parodytų, kad va, kitas žmogus galbūt yra toks, kuris tik įžeidinėja. Ir tai jo pasirinkimas. O galima sąmoningai rinktis meilę. Bet su tuo niekas nesutiks, kas atsidūrė tokioje situacijoje. Už tai, kad savo pasąmonės ir kas joje yra, niekas nemato. Galima tik stebėti savo jausmus. Stebėti savo jausmus. Jie visada turi būti ramybė. Nes žmogus gyvena dažnai ne realybėje, o savo įsitikinimų rėmuose. Jeigu jis yra pesimistas, jam atrodo, va, tuoj bus blogai, tuoj bus karas, tuoj bus badas, tas atsitiks, tas atsitiks, tas atsitiks. Net kartais, kai nėra tam objektyvių priežasčių, kai jau yra objektyvios priežastys, aš nesakau, o kitas mato visokias išeitis. Arba yra daug dalykų, pavyzdžiui, žmogus, kur pasiekė, sakė, tu niekada netapsi žymus muzikantas, nes jau 11 metų ir tu niekada nesimokėjai. Aš neatsimu, kokiu ten instrumentu, bet tapo žymus muzikantas vaikas. Labai norėjo, vaikai nelabai pasiduodo, jeigu saugės galbūt svarstytų, nes kiti pradeda tą karjerą, aš neatsimenu, obojum ar kuo groti. Ir vienintelis kelias darbas su savo būsena, stebėti emocijas, stebėti, kodėl atsiranda baimė. Ir patologinė tokia baimė patalpų, ar ką dar kartą pakartosiu pas gydytoją, bet kai baimė būti žįstam, baimė, kad tave palaikys kvailų, baimė pakalbėti, jeigu tu žinai tą dalyką, bet iš anksto numatai, kad kiti žmonės kabinsis, o gal jūs to nežinote, gal jūs to, arba aš skaičiu, arba kažkur mačiau Facebook'e, kad yra visai kitaip. Jūs su tai žmonėm jau buvot susidūrę ir jūs žinot, kad prie jūsų kabinėsis. Ir dėl to nepasisakot. O reikia viską žiūrėti iš šono. Žmonės tarsi aktoriai, jie turi savo rolės, jiems vadovauja pasąmonė. Ir žiūrėti tarsi iš šono. Ir treniruoti ramybę. Ir dabar aš jums siunčiu ramybę. Aš truputį pasirašiau tą turinį, kad savo minties nepamėščiau. Nors patirtis sako, kad geriausia kalbėti iš dušios. Jūs atsisėskite ir įsivaizduokite baltą šviesą, kurią jūs išleidžiate. Siūskite pirmiausia šeimą žmonėm ir pamatysite, kad jums pačiam tai, ką jūs atiduodate, ateina ir pas jūs davimo ir gavimo dėsnis. Bet pirmiausia reikia duoti, pakeisti vektorių. Nes yra tam tikri fraktalai. Nes fraktalai reiškia, kad mažiausias elementas, pavyzdžiui, ląstelė turi žinias apie visą sistemą, o sistema turi apie ląstelę. Ir mes negalima visos visumos pakeisti ir visų žmonių, bet galime veikti pasirinktinai. Pirmiausia, keisti šiek tiek save, aišku, šeimą gyvenimo būdu, pradėti kitaip biški maitinti, sugalvoti kažkokius žygius, kuriuos nėjo kad kiti. Ir dirbti su emocijom. Ir kartais žmogus bando dirbti, bet jis panašus į musę, kuri trenkėsi į langą, trenkėsi ir negali išskristi. O dėl to, kad tiesiog susidaužo galvą ir žmogus tarsi sudaužyta galva, jis dar labiau niršta, jis bando įveikti per jėgą tą situaciją. O tai reikia atsitraukti nuo lango ir mes pamatysim išeiti. Toliau. Tai yra atsitraukti nuo situacijos ir jas stebėti iš šono. Kaip kas vyksta, nesistengti būtinai taip padaryti, nesistengti būtinai tą darbą susirasti, gauti. Atvirkščiai jums koučingo specialistai sakys, o aš sakysiu, tada baim. Tada mes pažiūrėsim, kad be lango gal dar yra durys, pro kurias galima išskristi, arba kažkokias kitas plišelis. Mes pamatysim, kaip tas galimybės, kai mes būsim ramybėj. Taigi, mūsų atsitraukia nuo lango metodas. Ir tada stebėjimas. Stebėjimas ramybėje. Ką aš galiu padaryti ir kokią kryptimį turiu daryti. Kaip, pavyzdžiui, aš galiu veikti savo baimę. Kada jinai kyla.
stebėti mintis, nes mintis kūrė jausmus. Emocijos kyla iš minčių. Pavyzdžiui, aš pamačiau, kad žmogui lūžo kaulai per langą, ypač man artimam, ir man emocija tokia šokas. Aš puolu, aš galvoju, kaip gelbė, tai yra didelis jaudulys ir organizmas, aišku, reaguoja antinksčiai. Ir emocija tai yra tarsi minčių reiškinys. Mintis, jausmas ir jausmas ir įvykis. Nu, pavyzdžiui, aš galbūt būčiau jūs pasivaikščioti, dabar šauku, jeigu žmogui reikia padėti, aš jam padedu. Bet už tai, kad normalus čia jausmas padėjimas. Ar kokia mintis, norint įveikti baimę? Mintis, kad jūs galite veikti ir kad galite įveikti. Kad galite paleisti tas baimės. Jeigu jūs sakysite taip, aš atsitraukiu, stebiu, išklausiau paskaitą ir dabar aš jau mūsė, kuri toli nuo lango ir žiūriu tų išeičių. Aš veiksiu, bet ramiai, aš stebėsiu. Pasirinku kaip veikimą stebėjimą ir aš įveiksiu savo baimės. Aš pasižiūrėsiu šono, kodėl jos kyla. Ir tada bus daug paprasčiau gyventi. Ir tada kita tokia afirmacija, kita tokia mintis. Aš pats kuriu pasaulį, kuriame gyvenu. Aš kursiu kažką tai. Ir aš tą garsiai pasakau, ne kitiems žmonėms savo. Aš tada atsitraukiu kaip mūsė nuo stiklo. Ir aš esu dėmesys ir dar aš truputį kad savo tai misijai, ką aš turiu nuveikti, ką galiu pastebėti savo unikalumą, kur man labiausia sekas. Tai irgi pasižiūrėkite mano kitas kinų medicinos paskaitas. O čia labai paprasta dalykas įveikti baimę dėl kitų žmonių, dėl įsižeidimo, dėl to, kaip aš esu apsirengęs, dėl to, ką kiti pasakys. Tai tokias baimės tikrai galit pamėginti veikti, nekenks be specialisto. Jeigu jau be specialisto nepasiseks, eikite tada, ieškokite. Specialistai tam ir yra, kad padėtume. Ir laimės ir sėkmės, laukite kitų mano video.